Ketvirtadienį po studijoje žiūrėkite. Prasidėjo pirmokų registravimas į mokyklas. Populiariausia Šiaulių mokyklas tėvai išplūdo jau per pirmąją registracijos dieną. Gyvūnų globėjai sunerimę, daugėja žiauraus elgesio su keturkojais atvejo, bausmės negriežtinamos. Mažeikiuose 16-metį pražudė ausinukas, vaikinas papuolė po traukiniu. Sveiki, gyvi Šiaulių televizijos eteriai Info studija, jūsų dėmesį į ketvirtadienio naujienos. Mokyklose nuo kovo pirmosios prasidėjo pirmokų registravimas naujiesiems mokslo metams pagal gyvenamąją teritoriją. Tokia registracija truks iki gegužės pirmosios, tačiau kai kuriuose Šiaulių miesto mokyklose vos per pirmąją registracijos dieną gauta tiek tėvų prašymų, kiek numatyta vietų, todėl bus prašoma leisti komplektuoti papildomos klases. Švietimo skyriaus vedėja ramina, kad vietų užteks visiems, mat pirmokų rugsėjai planuojama ateis tiek pat, kiek pernai. Šiaulių Romuvos progimnazijoje, kaip ir kitose miesto mokyklose, nuo kovo pirmosios prasidėjo pirmokų registracija naujiesiems mokslo metams. Progimnazijos direktorė sako, kad jau pačią pirmąją dieną mokyklą gausiai užplūdo tėvai. Tėvelių per dieną atėjo labai daug. Gavome vakar 71 prašymą mikrorajono tėvelių, kad priimti pirmąją klasę. Šiandieną taip pat atėjo tėvelių. Antrą dieną mes esame paprašę, kad mums skirtų tik tris klases, tai bet tėvelių yra pageidavimų daugiau atvesti vaikus į pirmąją klasę, negu mes prašėm klasių. Mokyklos vadovė sako, kad susiklosčius tokiai situacijai bus prašoma švietimo skyrius leisti komplektuoti papildomą pirmokų klasę. Vietų visiems norintiems užregistruoti savo vaikus esą nepritrūks. Be to, tame pačiame mikrorajone veikia ir kita pirmokus priimanti mokymosi įstinga Saulės pradinė. Direktorė antrina ir Šiaulių miesto švietimo skyriaus vadovė. Registruojasi mokyklose. Pagal ministerijos tvarką turi mikrorajonai būti priskirti, kad vaikams labai toli nereikėtų eiti į mokyklą. Ir mums nekyla tokių problemų kaip kitose miestuose, kad ten tarkim kažkokios labai populiarios mokyklos ir netelpa vaikai. Tai mes turime tą laiką, kada iš teritorijos jie turi priimti ir šiaip teritorija turi aptarnauti mokyklą. O jeigu atsitinka taip, kad teritorijoje atsiranda daugiau vaikų, negu kad mes registre matėme, tai tuomet analizuojam, ar tikrai toje teritorijoje gyvena ir tada rūpjūčio mėnesį yra tikslinamas klasių skaičius. Pirmokus registruoti pradėjusi Romuvos progimnazijos administracija neslėpė, kad susiduriama su tam tikromis problemomis. Patenka laikytis griežtos tvarkos priimti vaikus tik iš tos teritorijos, kuriai priskirta mokykla. Yra pavienio tikrai tokių atvejų, kad ateina jauni tėvai ir rašo adresą, kokiu jie gyveno. Bet tai yra nuomojami jų butai, vaikai registruoti pas senelius, tarkim centre registruotas vaikas ir sudaro problemų priimti pagal jų gyvenamą vietą, kadangi jie tos vietos nėra deklaravę prie mūsų mikrorajone paskirta. Tai yra ne vienas toks atvejis. Švietimo skyriaus vedėjas sako, kad tokiu atveju, jei tėvai nori vaiką leisti į konkrečią mokyklą, privalo deklaruoti gyvenamąją vietą tos mokyklos aptarnaujamoje teritorijoje arba rizikuoti ir laukti laisvų vietų. Pasak Violetos Damskienės, rugsėjį Šiauliuose turėtų būti panašus pirmokų skaičius, kaip ir praėjusiais metais. Panašiai bus iš tikrųjų, mes dabar turime per 1000, visada ateina jau keleri metai, ateina per 1000 vaikų į pirmą klasę, panašiai ateina ir dabar 6-mečių tiek yra, nes panašiai taip gimsta, 1000 su trupučiu, bet dar kiti išsisklaido ir 1171 turėjom, dabar mes turime registruotų 1185, bet planuojam, kad bus per 50 klasių, tai panašiai 50 buvo 4 pernai, dabar planuojam 53, bet būna, kad pasisklaido truputėlį ir pasidaro vieną kitą klasę daugiau. Tėvai pagal gyvenamąją teritoriją pirmokus į mokyklas gali užregistruoti iki gegužės pirmosios. Vėliau bus galima pretenduoti tik į laisvas likusias vietas. Registracijai reikia tėvų prašymo priimti atžalą mokytis, vaiko gimimo liudijimo, pažymos apie vaiko sveikatos būklę. Šiauliuose atsitikusios dvi nelaimės šuniukams turėtų sudominti ir įstatymų leidėjus, ar ne laikas pagalvoti apie griežtesnės bausmes už smurtą prieš gyvūnus ir nepriežiūrą. Mat gyvūnus kankino ne tik sąžinę praradę pavieniai žmonės, bet ir sanitarinės tarnybos išlaikomos iš savivaldybių biudžeto. Keli siužeto vaizdai gali sutrikdyti jautresnius žiūrovus ir vaikus, tačiau gera žinia ta, kad šį kartą visos baisios istorijos baigėsi laimingai.
Nafas dar šlubuoja, tačiau gipsas nuo letenėlės greit bus nuimtas. Ji iš mirties nagų išplėšė Adelė, pamačiusi pranešimą, kad vienoje sanitarinėje tarnyboje ruošiamasi užmigdyti šį gražuolį. Nafą pamačiau nuotrauką, konkrečiai įdėta, kad jeigu per 2 savaites niekas jo nepaims, šeimininkai neatsiras, bus užmigdytas. Šį įsimylėjau. Kokia gali būti gelbėjimo istorija, jeigu po to vėl užmigdo nužudo. Samdžiau mašiną, važiavau į Tauragę parsivežti. Parsivežus Nafą Adelė užgriuvo rūpesčiai. Šuo rietė koją, atsistojęs cypdavo iš skausmo. Kai čia nuvežiau padaryti rentgeno nuotrauką, pasirodė, kad lūžė abu kaulai. Tada vėl draugų pažįstamų dėka ieškojame Kauno klinikose gydytojo, kuris padarė operaciją. Va ir dabar jis jau kaip jis reikš, šypsosi laimingas. Adelė labiausiai išgąsdino tai, kad Nafas lūžusia koja savaitės laikytas ne kur kitur, o sanitarinėje tarnyboje. Nejaugi čia galima kankinti gyvūnus nepriežiūrą. Neįsivaizduoju, kaip įžiūrėjo ir kaip neturiu supratimo, nes vizualiai matėsi, kad tai kojytėj kažkas tai yra, koks jam skausmas turėjo būti. Beveik mėnesį laiko su lūžusia koja. Baisu. Gyvūnų teisių gynėja pašiurpusi. Gal laikas griežčiau žiūrėti ir į gyvūnų nepriežiūrą. Laikyti gyvūną 2 savaites nesuteikiant bent pirminės veterinarinės pagalbos, kada akivaizdžiai gyvūnas kankinasi, kada tu akivaizdžiai matai tuos sužalojimus, sunkius sužalojimus. Na, tai yra iš tikrųjų žiaurus elgesys su gyvūnu, ne kas kitas. Aš svarstyčiau kreipimąsi į Teisėsaugos institucijas dėl tokio elgesio sanitarinės tarnybos atstovo. Tuo tarpu karantino tarnybos teisinasi, kad sugautų beglobių nekankina, slaugo kaip išmano, nebent būtų nepastebėję kokios ligos ar traumos. Kita baisi istorija, kuri Adelės gyvūnų namuose jau tapo kasdienybė. Šuniuko Kapučino, kurio dėl išgyvento streso ir jos sveikatos būklės net neleista filmuoti, gyvūnas naktį įmestas į Adelės kiemelį. Nes nugara visa vientisas pjūvis, o pažaistysio tai siaubingo žaizdos ir per pilvelį. Galima spėti, kad šuniuką bandyto supjaustyti, nupjauti letenėlius? Žinokit, neįsivaizduoju. Ar jį kankino, ar jis įlindęs į kliuvęs, kur buvo. Neįmanoma nuspėti. Kažin ar šunelis pats susižalojo, tada jis nebūtų įmestas Adelei per tvorą. Trūksta žodžių, ką tokiem žmonėm pasakyti. Aš manau, Dievas visagalis vienaip ar kitaip jiem už tokius darbus atlygins. Retais atvejais tik tai mes sulaukime teisėsaugos dėmesio ar, sakykime, baudžiamojo kodekso taikymo įvairiais atvejais ar to nusikaltimą padariusio asmens paieškos, nes tos situacijos nėra vertinamos rimtai. Ir mums labai gaila, mes paruošėm šiai dienai aprašymą su moksliniais atliktais tyrimais, kuriais siūsime vidaus reikalų ministerijai, prašydami, kad jie atkreiptų didesnį dėmesį į žiauriaus elgesio su gyvūnais atvejais. Slaugomi savanorių Kapučinas ir Nafas pasveiks. Gal net suras mylinčių šeimininkus, kaip ir ši rausva plaukė pūkė su draugu. Jų niekas nekankino. Tiesiog šeimininkė dėl sveikatos nebegali jais rūpintis. Taip murkliai atsidūrė pas Adelę ir laukia, kas juos įsimylės. Šį vakarą infostudijos svečias Lietuvos centro partijos pirmininkas Naglis Puteikis. Sveiki. Sveiki. Pone Puteiki, jūsų vizitas Šiauliuose tikslingas. Jūs atvykote padėti vienai šiauliečių šeimai. Kokia tai yra šeima ir kokia yra problema? 2 neįgalios, mama ir dukra, mama nepilnametė. Jos abi yra valstybės įkaitės, nes kai premjeru buvo Kubilius, o po to jo pareigas perėmė Algirdas Butkevičius, abu šitie premjerai mane, kad Lietuvos gyventojas, neįgalus gyventojas, negalintis jim pasirūpinti, turi pragyventi 102 eurus. Ir visas įvaldybių numatyta pagalba sukonstruota tokiu būdu, kad jeigu viršyje 102 eurus vienam asmeniui, tai valstybė pagalbos teikti nebegali. Tai vis dėlto savivaldybė pritrūko žmogiškumo, šiandien situacija pasikeitė, tie asmenys, kurie dalyvavo savivaldybės administracijos ir politikai, vis dėlto pasižiūrėjo žmoniškai, išgirdo tų mamos ir mergaitės aimanas ir mūsų 12 raštų savo darbą padarė, mes tikimės, kad padėsime šitai negalių šeimai, tokiu būdu padėsime visiems Šiaulių žmonėm, kurie patys negali savim pasirūpinti. Ir kartu pataisysim įstatymus, kad būtų ne 102 eurų vienam žmogui, o taip kaip yra Europos Sąjungoje, tai ne mažiau kaip
tas skaičius, kuris reikalingas pragyvenimui. O statistikos departamentas suskaičiavo, kad už pernai tai turėjo būti 370 eurų vienai šeimai. Mes tikimės, kad tai šita šeima ir šita situacija padės visai Lietuvai. Kodėl savivaldybė ne iš karto išgirdo problemą, suteikė kažkokią tai pagalbą, o žmonės vis dėlto buvo priversti kreiptis į jūs? Na, bendroji valstybės tarnybos ir politiko problema Lietuvoje. Jau užsienio sociologai yra pastebėję, kad Lietuva išsiskiria iš kitų valstybių tuo, kad jos politikai yra mažiausiai jautros. Tai yra patys negailestingiausi, sakysim taip, akmeninės širdis. Tai čia yra bėda, nežinau, kaip ją keisti. Greičiausiai vis dėlto tai gali tik rinkėjai išrinkdami politikus, kurie turi užuojautos jausmą. Nes dalis žmonių negali savim pasirūpinti, jie negali eiti dirbti, jie yra dirbo, susirgo sunkiom ligom, nepagydomom ligom. Tai jūs, galima sakyti, taip inicijavote dar vieną papildomą darbą vyriausybėje, kuri jau dirba daugiau negu 100 dienų. Kaip apskritai vertinat tą 100 dienų, taip kaip dirba naujoji vyriausybė? Labai svarbus, mano galva, antikorupcinis žingsnis buvo draudimo sukčiavimų panaikinimas, nes patys turtingiausi Lietuvos žmonės, turėdami didžiulės algas, galėjo naudotis vieną draudimo lengvatą ir per metus iš valstybės paimdavo apie 100 milijonų eurų. Tuos pinigus paimdama iš štai tokių šeimų, apie kurias mes prieš tai kalbėjom. Tai čia reikia padėkoti Seimo nariui Stasiui Jakeliūnui už labai didelį ryštą ir visai valstiečių frakcijai ir kitom frakcijom, kurios paremė šitą sprendimą, nes tai buvo daug metų atkreipinėjimas tarptautinių organizacijų dėmesys, kad per šitą vietą Lietuvos elitas ištraukė iš neturtingiausių žmonių labai daug pinigų. Tai čia svarbus antikorupcinis veiksmas, demonstruojantis šitos vyriausybės iš tos Seimo daugumos ryštą. Antras žingsnis, seniai laukta reforma, visi sutelkia dėmesį vien tik tai muša, nemuša vaikus. Iš tikrųjų, to paketo esmė, mano galva, svarbesnė dalis yra tai, kad vaiko teisų apsaugos tarnybos perduodamos socialinės apsaugos ministerijai. Tai reiškia, kilstų darbuotojų kvalifikacija, galimybės, algos, turės daugiau techninių, materialinių resursų padėti vaikam. Ir galės užtikrinti pagalbos teikimą visą parą. Taip yra visoje Europoje. Lietuva buvo retai išimtis ir dabar šitas spraga užtaisyta. Tai čia žingsnis į priekį, kad akmeninė širdis pas politikus pasikeistų į žmogišką širdis. Tai šitie du simboliniai, sakysim, sprendimai per pirmą šimtadienį man rodo, kad mano prognozija, kad šitam Seime susirinko didžiausias procentas padorių politikų per visą Lietuvos istoriją, kad mano prognozija buvo teisinga. Ar turit kokios nors kritikos tiem darbam, kurios vyriausybė jau yra padarius? Man asmeniškai trūksta greičio, trūksta ryšto, trūksta aiškaus lozungo, kad šita vyriausybė, šita Seimo dauguma pirmų uždavinių kelia teisingumo atstatymą, tai yra teismo tarėjų įvedimą į teismus. Ypatingoje prokuroro statusą, nes matom, kad prokurorai ima didžiulius kyšius, mes matom, kad prokurorai netiria didžiulių nusikaltimų. Bradauskas gavo dovanų iš didelio koncerno, brangią dovaną, ir jam iki teisminis tyrimas nepradedamas, atsakomybės niekas nereikalauja. Nes šitos institucijos turi būti pertvarkytos. Antras ryštas, kurio aš tikiuosi iš Seimo daugumos ir ko man trūksta, tai sumažinti turtinę nelygybę. Nes daugybė Seimo narių labai turtingų moka labai mažus mokesčius, o daugybė neturtingų žmonių moka už juos 5 kardesnius mokesčius. Vyriausybė Seimas privalo šitą dalyką pataisyti kartu su teisingumu, nes kitaip emigracijos nesustabdysime ir Lietuva įsivaikščios. Ačiū Jums už Jūsų pastebėjimus ir tikėkime, kad jie įsipilnės. Ačiū. Radviliškyje pirmą kartą surengtas nacionalinis būsimųjų statybininkų profesinio meistriškumo konkursas. Savo įgūdžius čia demonstravo profesinio mokymo įstaigų mokiniai iš 12 skirtingų Lietuvos miestų. Specialistai sako, kad statybininkai darbo rinkoje be galo paklausus, kvalifikuotų darbininkų trūksta ne tik didmiesčiuose, bet ir regionuose. Todėl žadama, kad šis konkursas kasmet vyks vis kitose šalies profesinio mokymo įstaigose, neaplenkiant ir mažesnių miestelių. Radviliškio technologijų ir verslo mokymo centre susirinko statybininko profesijos besimokantys jaunuoliai iš visos Lietuvos. Čia pirmą kartą surinktas nacionalinis profesinio meistriškumo konkursas Jaunasis statybininkas 2017. Komandoms teko nelengva užduotis – per 4 valandas sumontuoti keramzitbetonio blokelių pertvarą ir prie jos prijungti gipso kartono pertvaros fragmentą. Komandų darbą pagal kelis kriterijus vertino komisija. Konkurso organizatoriai, architektūros ir statybininkai
statybos profesinio mokymo metodinė komisija sako, kad renginys skirtas ugdyti mokinių profesinį meistriškumą, suteikti galimybę skirtinguose miestuose besimokantiems jaunuoliams palyginti savo pasirengimą ir įgūdžius. Kaip ir sakiau, ir dar kartą pakartosiu, Lietuva tai ne Vilnius, Kaunas, Klaipėda, bet tai yra įvairūs miestai, miesteliai. Ir mes labai tikimės, kad šitas konkursas keliaus per visą Lietuvą ir kitais metais mes būsime kitoje vietoje ir va tokiu būdu visa Lietuva susipažins ir visoj visur mes pabūsime tokiu būdu. Radviliškio technologijų ir verslo mokymo centro direktorius džiaugiasi, kad pirmąjį konkurso organizatoriai nutarė surengti ne sostinėje ar kitame didmiestyje, o atsigrėžė į regionus. Gerus kvalifikuotus statybininkus darbdaviai graibstyte graibsto ir jie reikalingi toli gražu ne tik didžiuosiuose miestuose, bet ir mažesniuose regionų miesteliuose. Statybininko profesija šiuo metu viena paklausiausių darbo rinkoje. Tai šiandieną, kad yra pati populiariausia statybininko profesija, kadangi jeigu kalbant ir žiūrint į darbo rinkos poreikius, tai tiek ir su darbdaviais, su verslo srity, tai šiandieną ieško gerų statybininkų. Ir kiek pastebėjom, statybos plečiasi, objektai atnaujėja, naujesni tampa. Konkursą stebėjęs Radviliškio rajono vicemeras sako, kad profesinis mokymas neatsiejamas nuo verslo vystymosi, todėl savivaldybės užduotis, kad kuo daugiau tokių jaunų ir perspektyvių jaunuolių įgijusių profesiją neskubėtų palikti gimtojo krašto ir neišsibėgiotų į didmiesčius, o liktų savo regione ir galbūt net kurtų čia verslą. Tarsi verslas ateina, bet ne tai, kiek mums norėtųsi. Todėl jauni žmonės bėga iš rajono, tai viena iš tų, ką šiandien organizuoja, aš manau, jeigu pasilieka 10-15 tų žmonių, sukurs darbo vietas, tai nu, visiems to geriau. Savivaldybė yra pasiruošusi paremti, ypač jauniems. Numatėm atskirą punktą, kaip galima jiems padėti, paremti, nes pradžioje yra labai sunkus verslas. Šiame konkurse varžysi 12 šalies profesinio mokymo įstaigų. Komisijos sprendimu geriausiai darbą šiemet atliko Kėdainių profesinio rengimo centro mokiniai. Tad kitais metais konkursą žadama rengti šioje mokykloje. Info studijoje toliau žiūrėkite kriminalus ir orų prognozę. Ačiū, kad esate draugė. Gražaus vakaro su Šiaulių televizija ir kuo geresnių naujienų rytoj. Iki pasimatymo. Uždaroji akcinė bendrovė Manukas išnuomoja daugiau nei 1,5 hektaro ploto aikštelę krovininio transporto laikymui, automobilių komisiniam pardavimui ar bet kokiai kitai veiklai vykdyti. Teritorija saugoma, aptverta tvora bei stebima vaizdo kameromis, įrengtas apšvietimas. Taip pat išnuomojamos administracinės patalpos biurams ar komerciniai veiklai, įrengti kabinetai yra visos komunikacijos. Manukas. Svarbu žinoti, kur ieškoti. Kovo 1 dieną apie 14 valandą Mažeikiuose stoties gatvėje ant pervažos nutiko kraupi nelaimė. Šilumvežių kliudytas ir mirtinai sužalotas 16-metis. 30-metis traukinio mašinistas po nelaimės pasakojo iš tolo matęs bėgių link einantį vaikinuką. Mašinistas signalizavo, tačiau jaunuolis nereagavo. 16-metis žuvo po traukinio ratais. Greičiausiai artėjančio traukinio jis negirdėjo, nesėjo su ausinuku ir garsiai klausėsi muzikos. Labai gaila, tačiau panašus atvejai kartojasi ir ne tik Mažeikiuose. Žmonės eina kalbėdami telefonais, užsikimšę ausis ausinukais. Telšių policija tiria keistą galimą sukčiavimo atvejį. Maždaug metus 65 metų vyriškis, įtikintas nežinomo asmens, internete atsidarė asmeninę svetainę, į kurios sąskaitą įnešė 36 tūkstančius dolerių. Taip pat įtikintas, kad jam atneš pelno, nusipirko akcijų už 25 tūkstančius eurų. Apgautas sumokėjo ir už akcijų komisinį mokestį – 7 500 dolerių ir dar investavo 15 tūkstančių eurų į tariamai pelningą sandorį. Internetiniame asmeniniame kabinete radęs nuorodą, kad asmens vardu yra 86 tūkstančiai dolerių apsidžiaugė, bet esą apgaudinėjamas suprato, kai iš jo reikalauta įmokos – maždaug 30% nuo sumos, kurią pageidaujama gauti. Pradėtas ikiteisminis tyrimas. Premija. Juvelyriniai stebuklai gimė iš meilės.
Paskutinę šios savaitės darbo dieną didesnių orų pokyčių sinoptikai nežada. Naktį iš ketvirtadienio į penktadienį bus debesuota, numatomi gausūs krituliai, sniegas ir šlapdriba. Termometro stulpelis sieks 0 laipsnių. Diena taip pat debesuota, pirmoje dienos pusėje lynos įkyrus lietus, kuris vakare turėtų nurimti. Oro temperatūra sieks 4 laipsnius aukščiau 0.